Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Oh, hey, didn't see you there. You're about to watch another great episode of Žalgiris On Air podcast. But first, we have a quick message from our friends at NordVPN. Look, we know the internet's full of all kinds of threats, and with NordVPN, it can help protect you and your device whenever you're using it, let's say, you know, traveling, in the airport, at hotels, even at cafes. And sometimes, it's very hard to access any of your home content, but with NordVPN, you can change all of that with a snap of your fingers. Already interested? You can go get your NordVPN has special deals for all Žalgiris fans already in the comment section. Still here? Go and watch that Žalgiris On Air podcast. Sveiki, mėlyje Žalgiris On Air podcast'o klausytojai, žiūrovai, visiškai nesvarbu, kur klausotės ir žiūrėtės mūsų tinklalaidžių, labai ačiū, kad tą darote. Atėjo metas pasibaigus Kauno Žalgirio puikiam sezonui pakalbėti apie tai, kas buvo svarbiausia, ir pakalbėti su žmogumi, kuris ir buvo šių pergalių architektas, vyriausias Kauno Žalgirio komandos treneris Kazys Maksvytis. Sveiki, treneri. Sveiki, gyvi. Prieš pradedant pokalbį, turime aišku pranešti kelis labai svarbius dalykus apie mūsų bičiulius, apie mūsų partnerius ir gintarinė vaistinė siūlo net ir šituo šiltu metų laiku, kai atrodo saulės daug, viskas yra tvarkoje, nepamiršti rūpinti savo sveikatą, vartoti maisto papildus, vitaminus, juos reikia vartoti visus metus. Aišku, kitas dalykas, turime ir mūsų bičiulių iš Autojutos paruoštų prizų, tai yra gertuvė ir kepurėlė su paties Kazio Maksvyčio parašu. Ir šiuos prizus, Autojutos prizus, mes padovanosime geriausio klausimo iš Žalgiris Insider dalies autoriui ir taip pat geriausiam klausimo autoriui mes padovanosime ir laisvalaikio marškinėlius iš žalgirisshop.lt. O užsukę į žalgirisshop.lt galite nusipirkti ir tokius čempionų marškinėlius, kuriuos turi, žinoma, ir Kazys Maksvytis. Treneri, ar laikote juos jau kažkur savo trofėjų kambaryje, ar kur tie marškinėliai dabar įsikūrė? Na, nešiau gal tris dienas. Dabar jau turbūt reikės juos išplauti ir na, garbingi marškinėliai reikia jas pasilikti. Žinau, kad turi trofėjų kambarį. Jau yra tokie sklindantys gandai, tai dabar ta žiedas LKL čempionų, KMT irgi atminimo medalis, tai ten labai garbingai kažkur įkurti, ar neradot vietą tarp visų tų apdovanojimų? Be abejo, radom ir jau jie surado savo vietą ir dar yra šiek tiek laisvos vietos ir dar keliems medaliams, taip kad show must go on. Procesas užsisuko. Kaip apskritai jaučiatės, žinodamas, kad pirmą kartą savo karjerai tapote LKL čempionu, ar didžiuliai akmenys nusirito nuo širdies, nuo krūtinės, žinant, kad atsakomybė didelė, ar tas praėjęs sezono šleifas galbūt kažkiek ir jaučiasi, bet viskas tvarko. Jūs čempionas, nieks negali atimti šito iš jūsų jau visą gyvenimą. Na, iš tikrųjų, tokia, nesakysiu, kad užkeikimas buvo, bet net ir vaikų pagrindiniuose čempionatuose dažnai būdavau tarp favoritų, bet niekad nebuvau čempionas. Daug kartų antras, trečias, ketvirtas. Buvau Europos pasaulio čempionas, bet niekad nebuvau pagrindinio čempionato Lietuvos čempionas. Taip kad su užsieniu viskas tvarkoja, bet Lietuvoje dar reikėdavo. Taip, kad šitie ledai yra pramušti. Treniruoju nuo 2000 metų, taip kad 23 metai darbo ir pagaliau ir Lietuvos čempionas. Labai smagu dėl to girdėti ir labai smagu dėl jūsų, treneri. Buvote išrinktas ir į LKL 30-mečio rinktinę, daugybę tų labai smagių pripažinimų, bet jeigu taip galėtume sugrįžti dar į tą finalo seriją. Daug nervų, daug emocijų, daug intrigos, daug dramos ir galim, tai labai patiko. Po 13 metų pertraukos vėl kalbėjome apie super atkaklų finalo mūšį. Ar tikėjotės būtent va tokio finalo, jeigu taip atvirai kalbėtume prieš pat pirmąsias serijos rungtynes, ar galvojate, kad na, žaidėjai galbūt net ir sugebės tuo lengvesniu keliu nukeliauti iki čempionų titulo? Tikėjomės lengvesnio finalo, kažkiek play-offus pradėjom sunkiai, bet paskutinėme etape pusfinalio su Lietkabeliu jau liktai atrodė, kad įsivažiuojam. Ir sezonas ilgas, sunkus ir jau prieš tai interviu minėjau toks vaizdas, kad mes šiek tiek buvome įsisėmę tiek fiziškai, tiek emociškai, reikėjo vėl susirinkti pusfinaliam finalams ir tokio to šviežumo mums trūko. Manau, kas šiek tiek aplygino jėgas, nereikia nuvertinti ryto komandos, jie žaidė puikią seriją, bet manau, kad prie to jų gero žaidimų šiek tiek prisidėjom ir mes.
Na, o iš mūsų pusės džiugiu tai, kad net ir nežaidžiant turbūt savo 100% krepšinio, susikaupėm ir sunkioje serijoje padarėm tai, ko iš mūsų laukia fanai. Laimėjom rungtynės ir sezonas sunkus buvo. Berods, jeigu neklystų, sužaidėm 94 rungtynės su draugiškom rungtynėm. Praktiškai NBA ritmas. NBA ritmas, na, ir kiekvieną kartą kartoji, kad labai svarbu, pasiruoškim, treniruokimės, na, po to tos kalbos, jis, žinot, tampa bereikšmės. Aišku, finalui nereikia papildomai nuteikinėti, taip kad priėjom iki to, kad žaidėm visas rungtynės ir turėjom laimingą pabaigą ir vis tiek savo tikslą, bet kokiom priemonėm pasiekėm. Ar pamatėt kažkokią, nežinau, jūs labai patenkinusi komandos reakcija, tarkim, prieš penktąsias serijos rungtynės, kai visi suprato, kad, na, okei, ketvirtas pralaimėjai, tai dar turi tą kreditą vieno pralaimėjimo, bet penktų tai jau nebegali pralaimėti. Tai ar matėte tą kažkokį ekstra susikaupimą ir visų jūsų auklinių supratimą galvose, kad, nu, reikia reikalą galų galę pabaigti? Na, visų pirma, turbūt reikia grįžti ketvirtas rungtynės. Jas turėjom gana neblogas. Pirmi du keliniai tai buvo labai neblogi. Atrodo, skirtumas didesnis galėjo būti, ar ne? Galėjo būti skirtumas didesnis, vieni iš geresnių kelinių turbūt, arba geriausi keliniai finalo atkintamojo serijoje. Antroji pusėje kažkiek išsiblaškėm ir pradėjom tą persvarą praradinėti. Gale vis tiek susirinkom ir toks vaizdas, kad na, paleidom pralaimėtas rungtynės. Visų pirma, iš tų rungtynių liko toks kartėlis, kad mes jau galėjom čempionais būti, o dabar neaišku kas. Tada grįžtam į Kauną, bet jau rūbiniai, išeinant rūbiniai, girdėjau tiek Arno Butkevičiaus balsą, kad ne viskas prarasta, galvas aukštyn, laukia vienas rungtynės namie. Mačiau, kaip Taylor Brazdeikis, Arnas Ulanovas, kaip užvedinėjo ir ruošiasi sekančiam rungtynėm, na ir grįžom į Kauną ir apsakant, apgynėm savo namų tvirtovę. Iš esmės, iš to, ką jūs pasakote, jūs ir nuramino, ar ne, tą žaidėjų reakciją, kad nereikės čia jų, nežinau, papildomai lysti galvas, nereikės kažko įtikinėti, įrodinėti, kad vyrai, nu, jūs negalite paleisti šitos serijos. Na, žinot, ypatingai tokiose serijose, ypatingai kaip pralaimi, kai yra svarbios rungtynės, išiškėja žaidėjų charakteriai, vieni iš jų pagerėja prasidėjus atkrintamosiam, susitvarko su jauduliu, galbūt žaidžia netgi geriau, na, o kiti iš jų dingsta. Čia jau nieko nepadarysi, to taip žmogus yra sutvertas, bet mūsų atveju turėjom kelis lyderius, apie kuriuos lipdėsi tą pergalę. Dažnai sakoma tokių serijų metu, kad labai svarbu turėti tuos vietinius žaidėjus, kurie supranta reikalo svarbą, bet atrodo, kad penktose rungtynėse ir pats Isaiah Tayloras turėjo tokį vietinio žaidėjo mentalitetą, kad negalim paleisti, galbūt jis pažiūrėjo į tą reikalą ypač rimtai po tų ketvirtų rungtynių, tos pabaigos ir taip toliau, bet kiek yra svarbu būtent tie vietiniai žaidėjai, kurie gali ir užsieniečiams papasakot, nu, hebra, mum yra svarbu, mum būtinai reikia laimėti. Na, net ir užsieniečiai išnekėjo, kad jie nesitikėjo, kad bus toks finalas, tokia priešprieša, jie turbūt tikėjosi lengvesnio kelio. Ir jeigu kalbant apie Isaiah Taylor, jis turbūt jautė gal net kaltę, kad jis prametė baudas ir jis galėjo tą pergalę gal užtvirtinti Vilniui, bet to nepavyko, tai gerai, kad jisai, kaip sakant, nelindo į krūmus, o kaip tik susikoncentravo, susimotyvavo ir turėjo geras rungtynės. Na, nebuvo taip lengva prieš penktas rungtynės, netgi sakiau žiūrovams, jeigu pamenat, kad Roland Schmitz nežaidė ketvirtų rungtynių. Taip. Na, jis liktai turėjo grįžt, bet neaišku, kaip jisai grįž po tos trumpos pauzės. Prieš pat rungtynės jie apšilimą neišėjo Arnas Butkevičius, pajuto skausmus kojose, taip kad toks tas trileris tęsiasi iki pat rungtynių, mes net nežinojom, ar jį rašyti start ar ne. O kiek buvo realu, kad jis gali nežaist? Čia buvo jau pats krepšininko sprendimas, kad žaisiu per skausmus? Jis grįžo pas daktarą, priėmė nuskausminamosius ir tada pasirodė. Blokada tą vadinamą. Pasirodė apšilimo jau pabaigoje. Ir tokių klaustukų buvo iki pat gal. Mhm. Taip kad iš mūsų pusės, na, žiūrint, kiek buvo pasikeitimų, traumų, kažkokių situacijų neaiškių iki pat galo, tai manau, kad dėl to ir kartuoju, kad sezonas buvo sunkokas.
Ar buvo žaidėjas arba žaidėjai, kurie jūs labai maloniai, labai džiugiai nustebino iš tos gerosios pusės, tarkim, per finalo seriją arba visas atkrintamasis, nežinau, ir savo lyderystę, savo žaidimu, ar galit kažką išskirti? Na, visą sezoną, turbūt visą sezoną tiek LKL, o po to ir Eurolygoj, gana neblogai įsijungė Laurinas su Tomu. Jie, kaip sakant, kalbant apie LKL rungtynės, kartais ilsidavom kitus žaidėjus, tai jie tą krūvį prisimdavo ant savęs. Na, daug reikėtų paminėti, turbūt ir legionieriai, tas pats Roland Schmitz, na, penktos išėjo, vienintelis gal kartėlis, kad anksti išsibaudavo, bet išėjo, davė tokios energijos, ypatingai pirmoj pusėj, ko reikėjo. Izėja, Taylor, na, tas pats Igis, jisai turi ambicijų ir kaip jaunas žaidėjas gal kartai žaisdavo nestabiliai, bet turėdavo ambicijų tiek įrodyti savo, tiek komandai, kad jisai gali žaisti tokias svarbias rungtynės, taip kad aš jau nekalbu apie kapitoną Ulanovą ar apie Arną Butkevičių, taip kad nesinori vieno išskirti, buvo tas pats Kevarijus Heis, na, tai buvo kiekvienas įnešė savo indėlį. Dar labai trumpai noriu grįžti prie tos temos, kurią jau truputėlį užsiminėte. Tai yra tai, kad komanda maksimaliai emociškai užsikelia Eurolygos reguliariojo sezono pabaigoje, prasidedant atkrintamosioms. Ir natūralu, kad pasibaigus Eurolygos sezonui, tos emocijos nusėda, nukrenta ir reikia iš naujo save susirinkti, iš naujo save atrasti. Ar jau pastebit galimų receptų, kaip su ta situacija tvarkytis kitame sezone, ar nėra čia kažkokio recepto, nes, na, įsivaizduoju, taip dar kartelį pakelti komandą iki to paties lygio yra nežmoniškai sunku. Na, manau, kad šnekėjom ir su vadovais klubu, kad šiek tiek reikėtų pakeisti net ir kontraktų pasirašymą, ar net tikslus, kuriuos įkeliam, nes daugų atveju sakydom, kad mums labai svarbu Eurolyga, na, o LKL'as jau po to. Mhm. O visi matom, kad po sunkaus Eurolygos sezono nėra taip lengva laimėti ir tas LKL rungtynės, tai turbūt reikėtų jau nuo pradžių tiek žaidėjams, tiek jų agentams, tiek mum patiems įsikalti galvas, kad, na, su Eurolygos sezonas nesibaigia, neužteks vieną koją žaisti vietinėse pirmenybėse ir turbūt būtų likęs kartėlis tiek prieš fanus, tiek prieš pačius save, jeigu mes būtumėm netapę LKL čempionais, taip kad manau, kad receptas toks, kad reikia visiems kalti galvas nuo pat sezono pradžios, kad paskutinės rungtynės baigėsi su LKL rungtynėmo, ne su Eurolygos. Ir aišku, tas galimas titulo nelaimėjimas būtų ir nubraukęs tą nuostabų žygį Eurolygoje, ar ne? Na, žmonės daugiau kalbėtų apie tai, kas nepasisekė pačioje sezono pabaigoje, negu tai, kas buvo balandį. Na, taip, taip. Mhm. Treneri, dabar pažvelkime į tai, kas laukia Kauno Žalgirio. Jau turim naujienų apie tai, kad Akilė Polonara nebežais Kaune, su juo buvo atsisveikinta, Karolis Lukošiūnas irgi palieka komandą. Taip, dabar užmetant žvilgsnį į kito sezono komandą. Kokių savybių, galbūt kokių papildomų savybių norėtumėt komandos sudėtyje, kurioje lieka labai nemažai iš esmės žaidėjų iš to, ką jau dabar žinome, Rolandas Šmitas, Kevarius Azeizas iš tų jau oficialiai paskelbtų, bet jeigu taip būtų galima tą naujo sezono sudėtį dėliot, ko jūs norėtumėte papildomai toje sudėtyje iš tų savybių? Manau, kad šį sezoną buvom tokia gana gynybinė komanda, gana atletiška, galėdavom išleisti atletišką savo penketą, kuris, aš jau nekabu apie LKL, nenusileisdavo Eurolygos topiniam komandom. Manau, kad pagrindiniai dalykai, kas šiek tiek pasimatė atkrintamosiose, kad mums galbūt šiek tiek trūko taiklumo metančių žaidėjų ir kažkiek kūrybos, taip kad manau, kad prie tų savo besiginančių žaidėjų, kuriuos turim, mums reikėtų pridėti šiek tiek, kad turėtumėm šiek tiek daugiau opcijų pasirinkimų polime, tai pradedant kūrinčiai žaidėjais, nebūtinai tai žaidėjai, ir gali būti net keli, du, trys kūrintis žaidėjai aikšteliai ir metikai, kad būtų galima, kaip sakant, kad būtų polimas įvairesnis ir kad žuomas būtų mūsų sunkiau stabdyti. Mhm. Apie tuos dar atskirus žaidėjus, kalbant Ignas Brazdeikis, aišku, mes žinome, kad jis keliaus į Amerika, bandys savo laimę ir Toronto Raptors stovykloje. Ar teko jums pačiam su juo kalbėtis, ar jo žvilgsnis tik nukreiptas į NBA, ar jis, na, norėtų ir grįžti Kauno Žalgirį, ar galima suprasti jo tą pasirinkimą? Na, be abejo, jisai bandys patekti NBA. Jeigu jis ten pateks, tai mes, kaip sakant, pasidžiaugsim už jį.
Bet realiai vertinant, turbūt, kad jisai turėtų grįžti į Žalgirį, mano manimo. Na, kiek teko bendrauti su juo, jie turi savo tikslų, be abejo, bet jiems Žalgirį patiko ir manau, kad daug šansų, kad jį liks komandai kitais metais. Iš to, kaip progresavo Ignas Brazdeikis, ar jūs pats galvojate, kad kitą sezoną Eurolygoje, jeigu jis liktų Žalgirį, jį būtų treniruoti lengviau, jam būtų ir pačiam lengviau iš to, ką jūs matėte, kaip, kokį žaidimą jis rodė visą sezoną metu? Manau, kad taip. Visų pirma, tiek fanai, tiek gal krepšinio bendruomenė, kažkaip mes jį vis priėmėm kaip jau grina kraujo lietuvį, komandos lyderį turinti kažkiek tai patirties, atrodo, kad jis eis ir žais Eurolygoje, bet mes nuvertinom turbūt, kad jis yra jaunas, 23 metų, kad yra, turi lietuvišką pavardę, bet turi kanadietišką, amerikietišką mentalitetą, kur kitoks krepšinis, kitokia koncepcija ir jisai susidūrė su iššūkiais taip pat šitam sezone. Bet manau, kaip jaunas žaidėjas su tais iššūkiais gana neblogai susitvarkė. Buvo rungtynių, kuris nežaidė stabiliai gerai. Bet tą galima suprasti ir manau, kad atsakydamas jūsų klausimą, aš galvoju, kad kitas sezonas jam būtų geresnis, nes jis jau turi kažkokią patirtį, turi atkrintamųjų, finalų vietinių patirtį ir kaip jaunam žaidėjui, manau, kad praėjo gana sunku ir jam reikalinga sezoną. Taip, išvelgiant toliau į atskiras grandis, aukštaugių linijoje, atrodo, gali būti labai mažai pasikeitimų. Na, teko kalbėtis ir su Tyleriu Kevana po sezono, sprendžiasi jo likimas, ar bus tas pliusas iš abiejų pusių aktyvuotas ar ne. Kiek jums ramu yra, žinant tai, kad aukštaugių linija yra praktiškai suformuota, jeigu Kevano išeina, neišeina, galbūt dar vienas naujokas, bet apskritai ta sudėtis labai panaši žada būti. Na, turbūt teisingai paminėjot, vienintelis klaustukas yra dėl aukštaugių pozicijose dėl Tyler Kevano, ar prates su juo sutartį, ar ieškot naujo žaidėjo. Taip kad šito klausimas dar iki galo nėra išspręstas ir čia turbūt, jeigu būtų, čia būtų vienas iš pasikeitimų galimų. Na, tas pats kaip ir dėl mažiukų, turbūt prieisim prie to klausimo, dėl Isaiah Taylor. Ar jį pratesti, ar nepratesti, tai turbūt čia irgi yra viena iš opcijų, kurios dar nėra aiškios. Mhm. Tai, žodžiu, būtent tas komandos likimas, jis gali būti su keliais naujokais, taip žiūrint į kitą sezoną, ar ne? Tas naujokų skaičius jis nebus didžiulis, iš esmės. Taip, realiai įmant, tai, na, prie neigiamos scenarijos gali būti 3-4 naujokai, prie kitokios scenarijos gali būti tik 1-2. Mhm. Taip kad komandos brandulys bus išsaugotas. Tas brandolio išsaugomas. Jūs karjeroje dirbote įvairiuose klubuose, užsienyje ir Lietuvoje. Kiek jums pačiam yra buvo tokių situacijų, kai praktiškai sugebėdavote išlaikyti visą brandolį ir kitą sezoną dirbti tuo pačiu brandoliu, ar iš to, ką prisimenate savo ankstesniuose sezonuose, tai leisdavo gerokai lengviau pradėti sezoną, gerokai lengviau iššokti tą geresnį ritmą? Na, žinau tik vieną, kad čia gal labiau vadovams galvos skausmas, kad tas dažniausiai brandolio išlaikymas šiek tiek pabranksta komandai. Nepigus reikalas, nepigėjais. Nepigus reikalas, toliau, jisai labai naudingas, manau, kad ilgalaikėse perspektyvos, jeigu žiūrint Europos krepšinį, na, mes matom, kad turbūt vienas iš geriausių pavyzdžių yra Olympiakos, kurie išlaiko brandolį ir yra Eurolygos topė, na, tos pačios Anadolo, FSR, Real Madrid, Barcelona, taip kad manau, kad šituo atveju irgi tas brandulio išlaikymas yra gerai, nereikia visai, kaip sakant, užsisėdėti, pasirinktą saugų brandulio išlaikymą, reikia pergalvoti ir surast būdų, kaip komandą padaryti dar stipresnę, tiek polime, tiek gynyboje. Taip kad manau, kad mūsų atveju tas skaičius yra gana optimalus. Mes ir saugom brandulį ir galbūt pasipildysim kažkokiais ir šviežiais veidais. Mhm. Kai praėjusią vasarą mes kalbėjome su jumis, dar laukia, aišku, ir rinktinė Europos tuometinis čempionatas, tada iššokimas į sezoną su Kauno Žalgiriu. Ar dabar naują turnyrą su rinktine ir būsimą sezoną su Žalgiriu pasitinka žymiai ramesnės būsenos? Na, aišku, atmetus tai, kad tapo čempionu ir iškovoti viską, kas yra, bet žiūrint į kitą sezoną.
Na, turbūt bus lengviau iš tos pusės, kad tiek ten jau pavyko sudalyvauti pilnam čempionate ir suprasti formatą, kaip sakant, įgauti patirties. Ir šiais metais yra atostogų kažkiek daugiau turim keliom savaitėm, taip kad manau, kad teoriškai tas kitas sezonas turėtų būti dar geresnis, nes apšilom kojas, žinom žaidėjus, žinom rinką, lygą pačią ir taip kad teoriškai jis turėtų būti dar geresnis, pažiūrėsim, kaip bus realiai. Ar sutinkat, kad praėjusiais metais karštesnė atrodė Žalgirio kėdė nei Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės kėdė pagal tai, kokią sudėtį, kokį turėjo prieš tai sezoną komandos, o dabar atrodo, kad Lietuvos vyrų rinktinės kėdė yra šiek tiek karštesnė negu Kauno Žalgirio iš tai, kokią sudėtį gali rinktinė suburti? Na, vis tiek šiek tiek skirtingi palyginimai, bet manau, kad karštesnė yra Žalgirio kėdė. Jeigu kalbant apie šį sezoną, tai mes atėjom į tą sezoną, aš asmeniškai atėjau su kartėliu po praeito Lietuvos krepšinių lygos sezono ir su kartėliu po Europos čempionato, taip kad turėjau ir asmeninių ambicijų, norėjusi kuo greičiau viską užmiršti ir paneigti tas prognozes, dėja ilgalaikiai karjeroje nebūna taip, kad seka vien tik tai pergalės, taip. Kaip sakant, kaip toj lietuvių liaudės dainoj, na, ne visada kelias rožėmis klotas, būna ir spiglių. Taip kad, manau, kad pasidėjau, bent aš asmeniškai, kalbant iš savo pusės, gana gerus pagrindus tiek rinktiniai, tiek Žalgiriui, o Žalgirio kėdė yra žymiai karštesnė. Čia visą sezoną vyksta tarkavimas. Visą sezoną analizuojamos rungtynės, sprendimai, rašomi pažymiai, padidintas dėmesys, spaudos konferencijos, na, net ir gatvėjai, kaip sakant, paprastoj būti jaučiamas tas dėmesys, kurios kartais ne visada patinka. Sako, žmonės susistabdo trenerį, tai kaip čia pralaimėjot, ar ne? Na, tenka ir taip, su kauniečiais, žinot, ypatingai su kauniečiais tiek sportuojant, tiek mieste, na, ne vieną kartą sugirdėjęs frazę, kad trenerį galit pralaimėti Mažeikiams, Klaipėdai, Panevėžiui, bet tik ne Rytui, ne Vilniui, kauniečiai jaučia nuo senų laikų tą priešpriešą ir na, šitoj finalo serijoje tas pasijautė ir be abejo tas ažiotažas turbūt prisideda prie krepšinio populiarinimo na, ir mums tai irgi taip pat buvo labai svarbu, kaip sakant, ramiai išeiti į Kauno gatves, žinant, kad na, laimėjom prieš Vilnių. Nu ir pabaigai, apie tą rinktinę. Tai iš to, ką dabar matot, iš pokalbių su žaidėjais, ar ta rinktinė žiauriai skirsis nuo tos, kurio mes matėme Europos čempionate praėjusiais metais? Skirsis, dar yra keli klaustukai, neatsakyti, tas pats Sigi Brazdeikis, dar žalgirietis nėra iki galo pasakęs savo nuomonės. Jau žinom, kad Lukas Lekavičius nežais, Edgaras Ulanovas, na ir Marius Grigonis, ar ne? Marius Grigonis, Rokas Gedraitis, taip kad taip pasikeitimai bus, kai kurie iš jų buvo na, svarbu žaidėjai. Ir, bet, žinot, kažkiek gal nukris tas favorito statusas ir manau, kad gal kaip tik išsiriškins, bus mažiau trinties, išsiriškins, kas yra lyderiai, kas tiems lyderiams padeda ir gal turėsim rinkti ne su mažiau skambių vardų, bet su galbūt didesnių norų, galbūt reikės daugiau susiklausimo ir galbūt tai padės. Domanto Sabonio klausimas irgi neatsakytas, ar aišku dėl Domanto? Domanto klausimas kol kas neatsakytas, tai taip, kad visi mes tikimės, kad Domantas žais, bet suprantam objektyvės priežastis ir jeigu šiai dienai reikėtų, tai turbūt yra mažesnė tikimybė nei 50%, kad Domas bus, bet kol viltis gyva, mes tos vilties tą viltim tikim. Mhm. Yra kažkokių naujų veidų, kuriuos treniruočių stovykloje tikrai norėtumėt pabandyti ir jie domina jūs, intriguoja, nebūtinai dėl patekimo į galutinį dvyliktuką, bet bent jau prie to vadinamo prisilietimo, prie to žaidėjo jau rinktinės aplinkoje. Na yra, norisi tokius pažiūrėti žaidėjus, kuriuos galbūt mažiau matėm ir kuriems reikėtų suteikti šansą, tai ir daugumą jų bus pirmoji stovykloje, kaip daugas rezervinė, bet pirmoji stovykloje tai yra Tubelis, tai yra Kulbokas ir Vydis, na, tokius žaidėjus norėtųsi dar
kaip sakant, galbūt net ir pažiūrėti, kaip jie atrodytų ir pagrindiniai rinktiniai. Mm. Gerai, treneriai, mes turime dar ir mūsų Žalgiris Insider prenumeratorių klausimų. Mes keliamės į antrąją mūsų tinklalaidės dalį. Ačiū, kad žiūrėjote pirmąją. Būtinai tapkite Žalgiris Insider prenumeratorių ir galėsite pamatyti trenerio Kazio Maksvyčio atsakymus jau ir į sirgalių klausimus. O tų sirgalių klausimų mes turime labai daug. Taigi pabandykime juos dabar visus ir praeiti. Gerai, treneriai, aš iš karto atsidarau telefoną, mūsų programėlę ir mūsų senoji platformos versiją, kur žmonės galėjo užduoti klausimus ir pradėkime nuo pirmojo. Ernesta klausėjo, jeigu reikėtų rinkti šito finalo MVP, ką rinktumėte? Ar jau, ir ar esate jau visiškai atsigavęs po finalo? Ernesta domisi ir klausė. Want to see the whole video? Subscribe to Zalgiris Insider. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.